Labą dieną, labą dieną. Checking microphone 1, 2, 1, 2. Vienu žodžiu, dirbau šią savaitę ir negalėjau pasimti siuntinių ir nuvažiavau dabar į pasimti siuntinių iš Kitaicų. Duoda man tokį maišą, karočią. Galvoja, ir ima tos siuntinius, ima ir deda iš to maišą, ir visi man svarbiausia, net pradėjau žvengti savo. Kažkaip įdomiai, visi siuntiniai praktiškai atėjo vienu metu, tikriausiai atvežė vienu traukiniu ar asiliuku vienu. Ir įdomių stafų čia atėjo iš AliExpress'o. Fishing tackle. Viena dėžutė fishing tackle. Viena iš daugelio dėžučių. Kas šiandien? Čia yra bujai, taip vadinami. Susvinioja žilką ir plokščių švino gabalą. Plokštį tokį, kad kaip skardos aplenki, žinai. Ir kam patogu šitie bujai? Tam, kad matai potencialią vietą, turi pasiruošęs, pavyzdžiui, plauki, pamatai žuvį, ar kokį kalniuką įdomu, meti tą bujų ir apsisuki ir žinai, kur tas bujus. Labai paprasta žvejot, taip mačiau amerikonai gaudą, labai sėkmingai. Aišku, atrodo kaip suspicious activity, kaip kažkokias pupkes statytum, bet... Gali durnius koks ir prisiknys, bet manau turėtų būti patogu, nes, pavyzdžiui, su GPS'u plauki, pasistatai tašką, paskui kol apsisuki, žiūri tos tašką jau nerandi, tokias va H raidės. Trys bujai, kainuoja kapeikas jie, trys bujai, šitie bujai, kažkur parduotų originalai mačiau už 2 bujus 40 eurų, kas yra juokinga už plastiką gabalas. Nu, ten jau suvynuota su kapronu, tipo. Ir 2 skirtingų spalvų, bet visgi iš AliExpress'o, nežinau, gal kainuoja kažkiek tai keletą dolerių. Fishing bag. Ne, aš net neatsimenu, ką čia man atsiuntė tiek daug visko, kad... fishing bag. Fishing bag. Pistifon rytės multiplikatoriaus apsauga. O šmerdžiai. O benzinų kažkokio. Kerosino. Palauk, tuo atsinešiu rytį. Neatsisėst ant peilio. Taigi, Pistifana rytės apsauga. Neoprenas, kaip čia jau užsideda dabar įdomu. O tai va, ribetas. Apsauga, tipo apsauga, žiūriu čia dabar į telefoną, ar gerai rodo. Nu, bet smirda, tai, sakau, kvapas reikia prasivėdinti biškį, bet manau tiks. Pistifan, 3 štukas užsisakiau. Fishing rods. Čia šitie meškeriems. Apsauga. Makštista vadinama. Nežinau, kaip vagina. 1,70 m ilgio. Diametras 3 cm. Nesu garantuotas, ar paprastas spiningas tilps, ar netilps. Reikia vėl atsinešti. Spiningas. Nu va, atsinešiau... Meškerelai nekastinginis, bet su dideliu žiedu. Ir pabandysim užsidėti. Aišku, žiedas nėra nemažas. Nežinau, kelintą dydžio, bet va.
užsidedame. Žiedas yra gan nemažas. Taigi galbūt ir tiks kitom meškerėm. Atsinešiau kitų meškerį. Užmetimas 3, iki 50 gramų beros, kažkas panašaus. Foks. Žiedas. Žiedas irgi panašaus dydžio. Nu va, užsimauna. Man atrodo šita makštis yra 3 cm pločia. A gal net ir 5 čia. Tiksliai neprisimenu, reiks prikabinti nuorodą, paskui komentaruose parašysiu, bet pirmąsyk matau, kad tinka ant tokios meškerės, ant mėsmalės. Pasirodo, šita makštis yra jau 5 cm, dėl to jinai ir tinka 5 cm diametro. Kodėl šita mažesnė? Ve 5,5. Šita 5. Nu ir šita 5,5. Viena kažkaip siauresnė atrodo. Lenda viena į kitą. Taigi, kaip kitaisai, gali ir netilt, bet aš pirkau kastinginiui kotui ir kastinginiam kotam dažniausiai visą laiką tinka. Apsaugo meškerį nuo smūgių transportuojant. Kaina vieną vienetą parašyta 2,89 $. Taram! The time. Quality tackle. Wobleris na krupniaka. Trolinginis wobleris. The time. The time. Tadam. Kabliai čia aišku nerealūs. Lydekam žiaunas tik tai taip sudraskys. Storumą tokio aš iš vis gyvenime nematęs, gal čia ant šamų. Ir the time, nu čia žinau, kieno kopija yra jezūrio kopija, tas man panašus jezūris yra, mėlynas tik tai, tik nežinau ar čia plaukiantis ar skęstantis. Biški baška, bet kabliai tai įspūdinga dydžia. Nežinau, ar matosi. Gali būt, kad čia tikrai ant šamo, bet kas įdomiausia, kabliai labai aštrus ir ganėtinai kokybiški. Netgi balansas kaip pasaunerį. O taip va, suklyjuota. Nu ką kitaicai moka, tai moka. Jau nėra to daikta, ko kitaicai nenukopijuotų. Svoris, man atrodo, 40 kg. Ir kas įdomu, šitas wobleris, jisai dar ultravioletinis, koks ten vadinas tas. UV spalvai labai šviečia. Bent jau reklamavo taip. Fishing line. Fishing line. Parašyta, kad fishing line, o iš tikrųjų tai ne fishing line. Eufeng. Swimming jig. Tokioj dėžutėj, nežinau, kiek čia kainavo jisai, bet volframinis amerikanskas džigas. Swim džigai, amerikonai vadina tokį Amerika swim džigas. Kablys labai geras, matau, aštrus. Tiksliai nepamėk, kiek kainuoja, nėra pigus, ten keli eurai, man atrodo, gal 3, gal 4 doleriai, bet 10 gramų, ar gal 7, irgi kokybiškas, ir kas įdomu, aišku, aš gal prisižiūrėjau to, kaip amerikonai gauda, bet esu atsisiuntęs tokių, bet biškį lėvesnių, švininių, ir biškį lėvai padaryti, o šitas yra swimbaitas, kuris praeina per žolės. Ant kitų ten buvo biškį tokia, kaip
kampukas toks ir, vienu žodžiu, kabinasi biški. Bet esu gaudęs ant tokių ir lydekas kimba. Lydekas kimba ir ešeriai kimba. Ir neužsikabina, svarbiausia, jokio šūdo. Nu ir kadangi, savo plikė, kadangi vasara artėja, nėra Airijoje tik tų vasarinių dienų tokių, bet, pavyzdžiui, vieną, dvi dienas pameškerioja saulėtai dienoje, tiek ultrivą violetą gauni, kad snukis raudonas, raudonas. Taigi, va tokia kepūrė užsisakiau, ninja. Galima eiti bičių. Čia dar užsizega. Dar užsidėt akinius. Ir, karočia, 100% nuo ultravioleta apsauga. Kepūrė yra sirenka. Viskas, sakant, ant zapkliopkių padaryta su tokiu mėšu. Lengva medžiaga, kepūrė labai lengva. Biški atrodo, kaip anksčiau dačnikai, atsimenu, Ignalino atvažiuodavo su tokiam panašiom kepūrėm. Su panašiom kepūrėm dačnikai iš Leningrado atvažiuodavo Ignalino. Bet jau, kai senas žmogus, reikia plikę saugot, nes ultravioletas dabar šiais laikais pavojingas daiktas. Ventiliacija, svarbiausia, nieko nežrašyta, jokių fengšui. Kazirka didelė, čia galima pasireguliuoti. Karoči. Suspicious activity, looks like Eastern European. Yo, what's up? Tai va, tokia kepūrė. Na ir dabar įdomiausia. Tų dalykų, kurių aš labiausiai laukiau. Fishing tackle. Jaučiuosi kaip per kalėdas. Nors kalėdas dar toli. Supakuota gerai. Ir ką mes čia turime? Ladies and gentlemen. Tadam! It's a cast king! Cast king! Rytė! Įsivaizduojat? Castinginė rytė. Madė in Pabradė. Tai yra Madė in Kitai. Cast king Spartakus. Buvo išpardavimas už pusės kainos. Amerikoje žiūrėjau Amazon.com. Šitą rytę kainuoja $70, o aš pirkau, už kiek pirkau, neprisimenu, bet gal 30 eurų kažkas. Nu, pusę kainos vieną žodžiu. Žiūrėjau atsiliepimus, labai įdomus atsiliepimai. Aišku, už 30 eurų, ką čia norėt. Bet pirmas įspūdis, wow, very smooth. Rankenos nemažas, labai didelė rankena. Spartakus juodas dizainas, 11+1 magnetinis stabdis. Dual break, dar čia yra dvigubas kažkoks stabdys, dual break. Greitis 6.3:1. Star dragas su trišiotke.
ką žinau, ryte kaip ryte, nelabai skyrias už mano abu garsiją. Aišku, klausimas, kaip jinai metasi. Nu, aišku, ta abu garsija irgi, vat, labai rankenėlas geras, labai patogias, tokia didžia, kad jau su grubusiam rankam žiemą tikrai sugraibysi. 11 guolių. Nu ką žinau, viduje čia atsidaro padaryta mygtukas. Matai va, pasisuka. Taigi viduje yra 5 magnetai. Ir dar kažkokia sistema, antra sistema. Kažkaip turi reguliuotis dabar, sunku pasakyti. Ai, supratau. Čia va yra numeriai. Ir karo čia pasisuka. More or less. Kaip aš suprantu, čia centrifuginis stabdys toks. Nežinau, ar matosi rytei. Dabar stovi ant nulio. Nieko nesimato. A kaip pastatau ant 6, išlenda tokie plastikiniai, 6 plastikiniai tokie špyriai ir jie juda, karočia. Kaip, nu, kaip ir sakiau, centrifuginis stabdys, dvigubas stabdys. Esmė tame, kad už $30 ryte, tai ką žinau, labai gerai padaryta. Kiek jinai laikys, aišku, laikas parodys. Biausia, nėra jokių lipdukų nieko, kad Made in China. Reikia pabandyti, reikia užsidėti, pabandyti, labai niešti, pabandyti. Biudžetinis variantas, labai, labai patenkintas pirkinio. Laikas parodys ar pateisins. Ir dar vienas siuntinys. Kažkas panašaus, kvadratinis. Kągi mes čia turime. Parodysiu va tai va. Lietai. Vau. Wow. Curinoja. Curinoja. Pačias geriausias kinietiškas prekės. Tai Curinoja. Cast King. Beer King. Japada. Nayobi. Man patinka Nayobi, paskui kas dar yra. Japada, Napada, Cast King. Ir šita rytė irgi kainavo apie 30 kažkas eurų. Irgi tipo pardavimas pusė kainos. Turim būgnelį, šalau tą vadinamą, kur nereikia jokio backingo ten privyniot. Kas labiausiai užknisa ten reikia, kadangi dabar valai tokie ploni, tai reikia 300 metrų valą privyniot. Rankenėlė. Rankenėlė kaip ištekinta metalą, kaip jį vadinasi. Na ir patyrytė. Patyrytė įdėta tokiam čmokė. Čmokė tokiam zomčiniam. Vienu žodžiu gražiam, kiek aš pirkau daivos ryčių ir nepigių, po 200-250 eurų, nebuvo tokio čmoko. Ir štai rytė. Rytė 2000 dydžio. Kažkas panašu į daivos ertėt. Aišku, svoris jaučiasi biški, kad metalas čia geras. Sakyčiau, metalas toks ganėtinai geras, iš metalo padaryta, ne kažkokių lydinių tenais. Perdavimas 5-2, 9 plus 1 guolis. Nu, sakyčiau, ganėtinai sunkiai jinai yra. 250 gramų. 2000 dydis. Nu, sakyčiau, nelengva, nu, galima... Aišku, ten kokia išlengvinta, už 195, nežinau, 109 gramų. Bet jau čia sakau, kai paėmė svorį, palyginus su šitą rytę iš vis mažai sveria, 210 gramų, nu, 40 gramų jaučias.
kaip bebūtų, castingas vis tiek lengvesnis yra. Ką žinau, metalas, nu, biudžetinis variantas. Nusipirkau pabandyti, visi šneka kitaicai, kitaicai. A kas tie kitaicai, ką žinau, dabar žinosiu. Vat castinginė rytė labai patiko dizainas. Nu šita nėra, aišku, jinai nėra lengva, kas yra minusas galbūt. Nu kiek jinai lengva, 250, nu ant 50 gramų. Nu. Pabandysim pagaudyti kažkada, reikia užsiviniot valas ir užsidėti ir pabandyti pagaudyti. Aišku, ne japonas, galit pirkti japoniškas rytes po 1000 eurų, bet už, jeigu jūs žvejojate 3-5 kartus per metus, tai šita mano rytė jums per akis va tiek va aš. Oi, blemba, pliko galvo be kepurės, kur čia dabar eiktų savo, nu, dabar va, bardakas. Curinoja, vienu žodžiu. AliExpress kuo toliau, tuo labiau man patinka. Manau, ateityje kitaicai užvaldys visą rinką pasaulinę. Pavyzdžiui, Castkingas jau sponsoriauja profus bas lygoje. Tai tiek žinių iš kiniečių pasaulio. Spauskit laikus ir iki naujų susitikimo.